дай с холма скипя нам. И рави Саул огонял, тарь весу болту овю тарьки тако, гане сирмана сулико. Тарквису болту овю тарки тако, гане сирмана сулико. Кайлис балта сриести рогей, ирвиса гражи вай-вай. Аж свое я кох скану спус шашлико, и что с нас добез сулико. Аж свое я кох скану спус шашлико, и что с нас добез сулико. Viena diena, kad varaškos mano nėra. Nežinau, kada, su kuo, už kiek, dėl ko, dingo tavis suliko. Nežinau, kada, su kuo, už kiek, dėl ko, dingo tavis suliko. Шашлико man daugiau nebeliko, dingo su visa suliko. Nuo to laiko aš pasenau, daug kitų avių ragavau. Ir nors iešmas nuo šašlykų nulinko, aš ilgiuosi tik suliko. Ir nors iešmas nuo šašlykų nulinko, aš ilgiuosi tik suliko. Thank you.
Labas vakaras, sakome dar kartą visiems, kurie stebi mūsų auksinių svogūnų tiesioginę ceremoniją iš Marijampolės ir liko, matikiuosi jums, galva susuksintis mūsų ceremonijos finalas, net ne vienas, o jų daug. Ir dar liko viena nominacija, bet dabar noriu pasakyti, kad į Marijampolę atvyko ir vienas specialus Eurovizijos projektas. Analogiškas kaip mūsų LT United susikūrė projektas ir Rusijoje. Ir šiandieną marijampoliečiai čia salėje ir televizijos žiūrovai LNK eteryje išvys būtent Atenams paruoštą Rusijos dainą, kurią atliks irgi jungtinis žvaigždžių kolektyvas RU United. Jį sudaro visiems gerai žinomi šio vakaro karnavalo dalyviai. Petka, Čiapajevas, Anka Pulimiočica ir be jokios abejonės Furmanovas. O kas jie tokie iš tikrųjų, ką tik netrukus pamatysite patys. Taigi, RU United!